Seabed lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, čia laida Krepšinio zona, aš jos vedėjas žurnalistas Gediminas Inčiūra, o šalia manęs vienas didžiausių Europos futbolo čempionato atradimų, komentatorius Rokas Grajauskas. Sveikas, Rokai. Sveikas, gyvas Gedai. Gal pirmiausia padėkim, ne per seniausiai tas futbolo čempionatas ir baigėsi, kaip tau ta patirtis kaip futbolo komentatorius, ar daug sulaukiai atgarsių ir komplimentų iš išorės? Keista labai atėjus į laidą Krepšinio zona iš karto taip nerti į futbolą, bet taip, patirtis man pačiam buvo labai įsimintina, labai labai ilgai laukta ir svajota ir nuo vaikystės iš tikrųjų kažkodėl įsivaizdavau, va būtent save, nežinau, ne Lietuvos rinktinė krepšinio olimpinėse, pažiūrėjau, komentuojant, bet vat, būtent kažkurį tarptautinį futbolo čempionatą, tai labai džiaugiuosi, kad ta svajonė išsipildė ir ten... Tikiuosi, na, kaip čia pasakyti, tikiu, kad pavyko padaryti pakankamai neblogai viską. Pradžioj galbūt norėjau padaryti viską vienu ypu, po to kažkaip tai viskas taip susibalansavo, susidėliojo, labai gražiai susigrojom su porininku Žydrūnu Grudzinsku, vat, jeigu sakai, kad tau vienas didžiausių atradimų, jeigu buvo mano komentavimas, tai man labai didelis atradimas buvo tiesiog ir pažintis su žmogum, ir tuo pačiu ir tas darbas kartu paliko labai labai gerą įspūdį, ir nuoširdžiai buvo tikrai labai labai smagu, ir gyvenime nepamiršiu šito čempionato ir visų tų emocijų, kurias teko laimė išgyventi. Be abejo, jūsų duetas su Žydrūnu buvo nepakartojamas, neveltui turbūt ir finalą gavote komentuoti. Dar norėjau paklausti, o tau didžiausias iššūkis per šitą čempionatą ir buvo, ar, pavyzdžiui, finalo komentavimas, ar ta nelaimė per Danijos rinktinės? Ta nelaimė. Vienareikšmiškai. Be jokios abejonės. Tai buvo pirmos rungtynės, kurias komentuoji ir futbolo nekomentavęs kokius, nežinau, 6 metų turbūt. Ir prasideda viskas nuo va, štai tokio kadro. Tai buvo, tikrai buvo, nu, ta akimirka buvo labai didelis šokas ir tiesiog irgi, kur sėdėjom dviese su kolega Luku Gintautu, dirbom per tas rungtynes ir kur buvo, kur abiem tiesiog, nu, kur nežinai nei ką pasakyti, nei kaip elgtis, nei ar čia dabar čia, nežinau, ar čia nutrauksim mes tą transliaciją, ar kas vyksta, nes lygiai taip pat ir visi... Taip, kaip visi futbolininkai nežinojo, kas vyksta, taip ir transliacijos režisieriai nežinojo, kaip reaguoti, ką daryti, kaip ir, na, tiesiog niekas nežinojo, nes tokie įvykiai nutinka labai retai ir tikėkime, kad dažniau ir nenutiks. Ir užtat po to, kai tos rungtynės praėjo ir kai praėjo ta diena, na, tai jau buvo toks jausmas, kad, nu, žinai, jeigu jau šitą išgyvenom, tai tada jau kažkaip, tai, taip, jau startas buvo toks, kad iš karto įmetė į gilėje baseino pusę ir be jokių apsaugos priemonių. Tai pavyko kažkaip išplaukti ir toliau viskas išties. Pamažu su kiekvienom rungtynėm darėsi visai aiškiau ir vis smagiau. Pats tas visas formatas, pavyzdžiui, ten tas keistas išėjimas, kurį turėdavom prieš himnus, kur tu pašneki gal 2 minutes prieš himną ir tas išėjimas irgi labai skirtingai, jis kartais būna 5 minutės, kartais būna 1.5 minutės ir tada nuskamba himnai ir tada tu turi vienu sakiniu pasakyti, kad mes einam į reklamą ir tada reklama ir po to vėl ir tarsi viskas vėl prasideda iš naujo. Tai žodžiu ir tą tokį įžangų prieš himnus kaip atskirą tokį, nežinau, atskirą rungtynių segmentą turėti ir tas įžangas irgi atskirai ruoštis irgi buvo labai įdomi patirtis. Ir sakau, tai su ta patirtim pamažu, net ne pamažu, iš tikrųjų pakankamai greitai, kadangi grupių etapas kasdien dirbi ir tiesiog nėra net kada atsikvėpti ir kažkaip tai viskas tikrai įsibėgėjo ir ta patirtimi labai džiaugiuosi. Ir pozityvių atsiliepimų tikrai buvo nemažai, žinoma, buvo ne vien pozityvių atsiliepimų, tačiau nereikia ir, manau, norėti gyvenime patikti visiems, tai yra klaida, kurią galima daryti bet ką faktiškai darant. Ir tuo pačiu reikia atsiminti ir tai, jog yra žmonių, kuriem tiesiog, kurie labai mėgsta ko nors nemėgti. Ir nieko tu nepakeisi, tu ten gali ant ausų stovėti ar nežinau, žongliruoti degančiais buteliais, bet vis viena bus tų žmonių, kuriem kažkas užklius. Tai sakau, tai toks, na, labai labai įdomi patirtis, labai buvo gera
grįžti prie to kitokio visiškai ritmo, pačių rungtynių, sakykime, kadangi krepšinėje yra daug stabdymų, daug pauzių, pertraukėlių, kur tu tukštukštukšt, ten žiūrinėjai statistiką, dar kažką, futbole viskas vyksta labiau su tokiu pasroviui tiesiog, vat, kaip neša, taip ir neša, žodžiu, ta rungtynių eiga tave. Tai labai smagu buvo iš ties atsiminti, vat, taip vėl įsibėgėti ir tikrai, tikrai išgyventi vat, tą jausmą, apie kurį, nežinau, svajojau turbūt jau kokių 7 ar panašiai. Plačiai visuomenė vis tiek esi labiau žinomas kaip krepšinio komentatorius ir ypač NBA reikalų ekspertas. Ar pavyko panaudoti tas žinias ir komentuojant futbolą? Prisimenu, kad anglams berods žaidžiant ir keliant ar tai kampinį, ar kitą standartinį, esant kitai standartiniai situacijai, minėjai, kad anglų treneris yra pasisėmęs iš NBA tam tikrų taktinių dalykų, tai gal gali papasakot apie juos ir ar pravertė tos žinios? Tai būtent tas išsidėstimas, kurį anglai pradėjo taikyti 2018 pasaulio čempionate, kai daug kas jį praminė tiesiog traukinuku, kai visi sustoja į liniją ir jau, žodžiu, prieš pat keliant kamulį visi pasipila tarsi į skirtingas puses. O čia NBA yra, kai įsimetinėja iš užribio kamulio, jeigu keliom sekundėm. Taip, labai panašu ir pats Geretas Saufgeitas tiesiog sakė, man rodos, dar per tą 2018 čempionatą ar galbūt po jo paklaustas, kad kaip čia sugalvojot tokią naujovę, sakė, aš nusižiūrėjau iš NBA lygos. Bet tiek turbūt tų sąsajų ir tai buvo, o daugiau tai, nežinau, daugiau panaudoja ne kažkokias žinias, bet tiesiog kalbos įdirbį ir žodyną ir visus kitus dalykus, kurie tiesiog, nežinau, kalbos ritmika, intonacijų dinamika ir visus kitus dalykus, kurių tiesiog semiesi su patirtimi. Kaip greitai pavyko atsikratyti, kad reikia sakyti ne pirmas kelinukas, o pirmas kelinys? Šitą pavyko pakankamai greitai, nes pats save pagavau pasakęs. Ir ta būna tų tokių, kur pasakai refleksyviai ir tiesiog ir pats pagauni, bet buvo ir tokių, kur nepagavau, kur, žodžiu, atliko keitimą kažkas ten gal pirmą ar antrą dieną komentuojant jau su Žydrūnu ir kad o čia kažką aš nekur po rungtynių jisai sako, tik tai savo sako, ne ant parketo eina, ne ant parketo čia atleidė, nes jo, man refleksyviai tiesiog ėjo ir va, pasirodė ant parketo. Jo, o dabar kita aktualija yra, kad ant dienų arba net, nežinau, gal jau ir iš ankstinė kažkokia įvyko premjera kosminio krepšinio antra dalis garsaus kultinio filmo, kurio pirmojoje dalyje didžiausia žvaigždė buvo Michael Jordan, šį kartą LeBronas James'as užims jo vaidmenį. Ar lauki šio filmo pasirodymą, ar jį žiūrėsi, ar skipinsi? Labai teisingai įsivardinom su kolega Mykolu Jankaičiu, su kuriuo filmuojam NBO tinklalaidės. Lygiai vat, į šitą klausimą, neatsiminu, kuris kurio užklausė, bet atsakymas pats teisingiausias buvo ne, nelaukiu, taip pažiūrėsiu. Nes iš ties, jo, aš tikrai nesiveržiu jo žiūrėti ir nėra, kad greičiau, kad pamatyti, bet tu supranti, kad čia yra vienas iš tų filmų, kuriuos nu, tu nori, nenori, bet pamatysi. Gal net ir nusivilsi, bet vis tiek turi... Beveik garantuotai nusivilsi. Na, bent jau aš tai tikrai ir neįsijungsiu to filmo su kažkokiais dideliais lūkesčiais, kadangi teko jo ir matyti kažkiek tai ištraukų, teko ir įgarsinti vieną iš veikėjų lietuviškoje versijoje ir tai tiesiog yra tokia savotiška moderni adaptacija, viskas yra labai padaryta pasinaudojant visom įmanomom šiuolaikinėm technologijom ir tas toks, nu, nežinau, man vis viena, aš užaugau su tuo Space Jam ir aš, man jis ir yra tikrasis, o šitas, na, nežinau, gerai, jo, padarė, šaunu, sveikinimai, bet... O kaip vertini LeBrono sprendimą, pasirinkimais jau iškritus Lakersams iš šių atkrintamųjų pareiškia, kad vasarą nežais olimpinėse, o žais su triušiu Baksu ir kitais animaciniais herojais, kaip manai, ar teisingais pasielgė, vis tiek jau nebe jaunas žaidėjas, turi tu olimpinio aukso medalį, čia ar nekvestionuoja jo sprendimo? Visiškai ne. Be abejo, nes taigi ir šiame sezone Lakers iškrito būtent dėl traumų. Ir laikas neina atgal, laikas eina tik tai į priekį ir tos traumos, kurios beje atsiliepė tiek Lakers, tiek Miami Heat, tiek Denverio Nuggets, visom faktiškai komandom, kurios ilgiausiai žaidė burbule praėjusiu metu atkrintamosiose, tos komandos ir neatlaikė viso to krūvio iki pat šių pirminybių arba šių metų sezono galo. Tad poilsio ir kažkokios
regeneracijos tikrai reikia tiek Lebronui Jamesui, tiek Anthony Davisui, ir tiek ir, nežinau, Jimmy Butleriui. Tad mano manimu tai yra visiškai logiška, o tiesiog tas pareiškimas, kad žaisiu krepšinį su triušiu Baksiu yra... Jokingai skambėjo. Jo, taip, įpakavimas, na, to, kur vietoj to, kad tu sakytum, ne, aš išsigydysiu traumas, tu gali pasakyti, kad tu žaisi krepšinį su triušiu Baksiu. Aš, jeigu būčiau tokia situacija, aš sakyčiau tą patį. Taip, ir visi juoksis ir nepyks ir ten kažkokiu... Taip, ir tu neatrodysi mirtingas. Toks, kokiu atrodytum, jeigu sakytum, kad štai aš dėl traumų noriu nežaisti. Bet be karaliaus Jameso turi problemų JAF, Jungtinių Amerikos valstijų krepšinio rinktinė, pralaimėjo pirmus du kontrolinius mačius, pirmą kartą istorijoje pralaimėjo Afrikos komandai, Afrikos rinktinį, tai Nigerijai, ir jau, kad atrodė antrą kartą galbūt susikaups, ne, pralaimėjo ir Australams, ir dabar tik tai trečią kartą jau prieš Argentiną atsigrėbė, pakrito tritaškį ir laimėjo užtikrintai, ar tu čia išvelgi pavojų signalą, kad amerikiečiams gali nebūti taip viskas paprasta ir lengva ir olimpinėse žaidynėse, kurių jie yra pastarųjų trejų nugalėtojai? Sunku, sakykim, kaip čia pasakyti, vertinant tuos rezultatus reikia atsižvelgti į keletą faktorių. Pirmas dalykas tai yra, kad apie ką ir kalbėjo Gregas Popovičius, kalbėdamas apie kitas rinktines, tai negalioja Nigerijai, kadangi jie dabar subūrė tą irgi faktiškai naują komandą. Tačiau kitos rinktinės, dauguma tų rinktinių žaidžia kiek? 10 metų kartu tie patys žaidėjai, o čia sueina žaidėjai, kurie nėra rungtynėvę kartu. Ir tu turi per labai trumpą laiką, sakykim, suformuoti tą patį komandos ryšį, suformuoti tą patį susižaidimą, kurio tu neatsineši iš tų visų praeitų turnyrų, ką daro, nežinau, vat, australai, tarkim. Ir dar vienas faktorius, kuris labai labai stipriai veikia, kiek teko, na, sakykim, stebėti, domėtis, skaityti, tai yra kitas pražangų traktavimas. Labai daug kas iš JAV, sakykime, iš NBA apžvalgininkų skundėsi, jog, vat štai, jeigu skundžiatės dėl NBA teisėjavimo, tai įsijunkit va pažiūrėt, kaip čia FIBA teisėjavimas atrodo. Kai iš tikrųjų jis toks ir turėtų būti. Tiesiog taisyklės. Taip, ir plus yra dar vienas dalykas. Žvaigždės negauna tų vadinamų žvaigždžių švilpukų, kai aš tiesiog po bet kokio kontakto labai dramatiškai jį utriravęs ir pabrėžęs, kaip čia koks čia stiprus buvo, tiesiog einu mesti baudų. Tiek baudų jie tikrai nemes tarptautiniuose turnyruose kiek metų NBA lygoje. Tai prie šito faktoriaus jiems irgi reikia prisitaikyti. Tokiems žaidėjom kaip Bradley Beal'as, ar Zachas Lavinas, ar tas pats Kevinas Durantas. Tad yra tie faktoriai, kurie net ne tai, kad kelia nerimą, yra tie faktoriai, kurie yra savotiškai leidžiantys pateisinti tuos rezultatus, ypač pasiruošimo ciklo pradžioje, bet iš kitos pusės tai yra ir tie šviežus atsiminimai iš Kinijos, kai irgi atrodė, kad nu, bet vis tiek NBA žvaigždės, va, vis vien laimės. Aišku, dabar yra dar aukštesnio kalibro ir dar ryškesnė žvaigždės surinktos į tą komandą, bet, na, sakykim, vat būtent tie, ta netolima praeitis, tarsi sako, kad, na, žinai, nereikia kabinti aukso medalių jiems per anksti. Ar galima kalbėti, kad tas krepšinis, jau tokia banali frazė, kad jau visi mokosi ir moka žaisti ir vejasi tą lygį? Taip, danai, pavyzdžiui. Taip, šiuo atveju gal dar danų nebus olimpinėse, bet prisiminkime Barceloną, kur ten svajonių komanda, aišku, tuo kartu dalyvavo ir ten čia, šlavė. Čia nelygintina. Taip, šlavė. Vien ir komandų lygis, turiu menį būtent apie JAV komandų lygį, yra, tai yra geriausia visų laikų krepšinio komanda. Ir ką tu besurinktum iš dabartinių NBA žvaigždžių, na, jeigu būtų visos ryškiausios žvaigždės, na, tuomet galbūt būtų kažkas lyginti, na, jeigu mes turėtumėm ir Lebroną, ir Stefą Curry, ir Durantą, Hardeną, nežinau, Irvingą. Kavajų. Taip, Paulą Džordžą ar kitus, žodžiu, jau tuos pačius krepšininkus, kai buvo 92 Barcelonoje. Bet kalbant apie žaidimo lygį, taip, žinoma, dabartinė Nigerija yra nelygintina su 92 metų Angola. Aštuoni NBA žaidėjai rinktinė, taip, irgi mačiau ir komentarų Delfi, aišku, visą laiką buvo, kad koks skirtumas čia NBA žaidėjai prieš NBA žaidžia ir ar čia jie rinktinė ar Nigerijos. Nedidelis skirtumas kaip ir, tačiau, na, Nigerijos rinktinės. Tai yra rasistiški lietuviški komentarai. Na, ne visai gal rasistiški, bet... Konotacija akivaizdi. Taip, o iš Nigerijos rinktinės vis tiek nėra tokie, tai NBA žaidėjai tokios žvaigždės, kokias yra jie rinktiniai. Ir gal tu paminėtum, kuris galbūt Nigerijos rinktinės žaidėjas galėtų turėti geriausią karjerą NBA, iš dabar nes visi dauguma vis tiek jaunesnių tokių iš Hytuose ten pora yra. Taip, priešais Achiuwa ir Gabe'as Vincentas, Achiuwa kaip ir
kaip ir perspektyvesnis iš šių dviejų krepšininkų, tačiau jo irgi, jo tas potencialas yra labiau gynybinio žaidėjo, bent jau toks vaidmuo jam yra piešimas NBA lygoj, tai tas, kuris turės geriausią karjerą, gali būti žaidėjas, kuris nebus ryškiausia žvaigždė arba neturės įspūdingiausios statistikos, bet bus tiesiog, pavyzdžiui, naudingas čempionų titulą iškovosančioje komandoje, ko galbūt nepadarys kažkas, kas ten mes po 20 taškų per rungtynes. O ar Nigerija gali patriukšmauti olimpinėse Tokijoje, nes jie yra ne tik JAV parklubdės įkį, bet ir Argentina 25 taškų maždaug skirtumų sutriuškino kontrolinėse, paskui, aišku, pralaimėjo australams, bet vis tiek dvi pergalės prieš labai stiprias rinktinės rodo, kad turi potencialo ši komanda. Iš dalies taip. Man labai patiko Nigerijos krepšinio rinktinės Twitterio paskyros žinutė po pralaimėjimo australams, kai rašė, kad kai jau taip džiaugiamės tom pirmom dviem draugiškom, tai dabar jau negalim sakyti, kad šitos trečios nesiskaito. Bet taip, tai yra irgi panaši situacija tuo atžvilgiu, jog tai yra komanda, kuri yra faktiškai suburta šitam turnyrui, nes labai daug jis, tai Džalilas Okaforas koks nors, kur irgi atsiminė, kad turi šaknų Nigerijoje ir todėl gali žaisti už Nigerijos rinktinę. Ir pati Nigerijos krepšinio federacija, kaip suprantu, labai labai ieškojo tų, kur tų žaidėjų, kur ten vos ne iš senelio dar kilmės, tu vat, gali, žodžiu, gauti pilietybę ir žaisti už Nigerijos rinktinę. Tad tas verbavimas žaidėjų savotiškas irgi vyko labai aktyviai pastaraisiais metais. Ir dabar jau matom tokius pirmuosius kaip ir solidesnius to rezultatus, būtent žvelgiant į komplektaciją, į sudėtį, kaip minėjo 8 NBA žaidėjai. Ar jie gali labai toli nueiti? Mes vėl grįžtam prie to paties faktoriaus, apie kurį kalbėjom šnekėdami apie JAV, jog tai nėra susižaidusi rinktinė. Ir taip, jie turi patyrusį trenerį, NBA trenerį, Mike'ą Browną. Daug atletiškumo to tokio. Ir taip, labai daug atletiškumo, tačiau daug atletiškumo jie turėjo ir Kinijoje, tačiau tas atletiškumas jų labai toli nenuvedė. Tai klumo dar reikia kartais. Taip, ne, ir ne tik, aš manau, kad būtent susižaidimo klausimas yra irgi labai stiprus, ypač tokiuose tarptautiniuose turnyruose, kur vienos rungtynės nulemia viską, kalbant būtent jau apie atkrintamųjų etapą, kur tu nežaidi serijų iki 4 pergalių, viskas vyksta, sakykime, daug labiau realiuoju laiku. Ir potencialo taip yra, bet aš manau, kad čia yra dar tik tai pirmieji Nigerijos rinktinės, sakykime, žingsniai link to, kokį potencialą jinai gali dar turėti ateityje, kadangi tikrai tų žaidėjų, kurie turėtų šaknų, tas pats Viktoras Oladipo prieš kelis metus, kai dar buvo kelerius metus, kai dar buvo aktualus NBA žvaigždžių kontekste, taip pat svarstė galimybę, irgi sulaukė kvietimo ir manau, kad ir iš ateinančių ateityje dar krepšininkų ir ateities naujokų biržuose tikrai atsiras tokių, kurie susivilios tą galimybę. Spenceris Dinwiddie, man atrodo, irgi bent jau planavo žaisti Nigerijos rinktiniai, tad jie gali, sakykime, dėl savo gerokai kitokių pilietybės įstatymų negu mūsiškiai, jie gali labai drąsiai prisitraukti daug žodžių talentų tiek žaidžiančių NBA, tiek galbūt ir toj pačioj Eurolygoj. Tad ten potencialo tikrai yra daug ir va dabar būtent ta federacija įgauna daugiau tokio aiškesnė struktūra, aiškesnė vizija ir yra daug mažiau chaotiška negu buvo anksčiau. Tad kaip minėjau, manau, kad tai yra pirmieji žingsniai link to, ką Nigerija galės nuveikti. Laida įpusėjo, tai dabar trumpai šokime į reklaminę pertraukėlę, po kurios grįšime į studiją. Tęsiamą laidą krepšinio zoną. Prieš tai kalbėjome apie JAV rinktinės kluptelėjimus netikėtus draugiškose rungtynėse. Ar galbūt amerikiečiams trūksta trijų dar žaidėjų, kurie tęsia kovą dėl NBA aukso žiedų? Tai Drew Holiday, Chrisas Middletonas ir Devinas Bukeris turėtų prisijungti prie JAV rinktinės stovyklos ir keliauti į Tokiją. Kaip manai, ir daug pridės ši trijulė, ar netame problemos, kad amerikiečiai pralaimi kol kas? Ne, aš manau, kad pridės daug. Galim pažiūrėti tai, kas komandoje yra dabar. Tai yra žaidėjai, kurie tiesiog užima vietą, kol atvyks tie žaidėjai, kurių reikia. Jonas Jenkinsas ar Joshas Magetė, tai yra tikrai net ne NBA lygio žaidėjai. Tad
jie tikrai, na, sakykime, įneš savo papildomo indėlio, jo labiog Holiday su Middletonu yra ir gynybinio plano, sakykime, kontekste labai labai pajėgų žaidėjai. Devinas Bukeris ir tas pats Krisas Middletonas, kokias rungtynės sužaidė šiąnakt, buvo kažkas fantastiško, tikrai nuoširdžiai grožėjaus ir buvo toks, oh, NBA, oh, nes po viso Europos futbolo čempionato, tai irgi dabar jau toks buvo sugrįžimas prie... Ant parketo sugrįžimas. Taip, labai taikliai. Ir taip, jie įdės, na, ar jie išspręs visas problemas. Ne, nesakau, mano manimu, pagrindinės problemos yra tas prisitaikymas prie kitų taisyklių, kadangi nemažai žaidėjų nėra žaidę FIBA turnyruose. Ir tuo pačiu būtent susižaidimo klausimas. Ir kaip tą sugebės išspręsti Gregas Popovičius, kuris minėjo, jog stengiasi faktiškai tiesiog kuo paprastesnė sistema įdėti, kad niekam nereikėtų labai, na, sakykim, apsikrauti, kad viskas būtų kuo aiškiau ir kad tu galėtum kuo greičiau ją įsisavinti. Tai, na, Popovičiaus talentų būtent tarptautiniuose turnyruose mes taip pat įsitikint progos dar realistiškai neturėjom, tad tai atsakys į nemažai klausimų. Kad jau palėtėme NBA superfinalo temą, tai šiek tiek ir apie jį pakalbėkime. Serijoje dabar 2-2, stovoja lygybė, po du kartus abi komandos, tai Phoenix Suns ir Milwaukee Bucks laimėjo savo namuose, namų aikštelėse. Norėjau paklausti, ar nemanai, kad Bucksai galbūt prašovė šį sezoną reguliariajame sezone, nekovodami iš 100% dėl kiekvienos pergalės ir dabar neturi namų aikštės pranašumo, kuris kol kas viską lemia finalo serijoje? Aš manau, kad ne. Čia yra tas toks... alternatyvieji kaštai, kaip tai vadinama ekonomikoje. Ką jie pasirinko? Jie viso sezono metu daug dirbo keisdami gynybos sistemas, bandydami būtent pasiruošti atkrintamosioms, nes jie pastaruosius dvejus metus buvo geriausia reguliariųjų sezonų komanda ir tada atkrintamosiose varžybose visiškai negebėdavo pakeisti to savo žaidimo, atlikti prisitaikymų, kažkokių turėjo labai tokią sausą schemą, sausą sistemą, kurios visą laiką ir laikėsi. Ir šiais metais būtent tas reguliarusis sezonas tuo ir išsiskyrė, kalbant tiek apie Bucks, tiek apie Maiko Butenholzerio visą vyriausiojo trenerio karjerą NBA lygoje, jog buvo daug eksperimentuojama, buvo skiriama tam labai daug dėmesio ir vietom tai kainavo keletą pergalių, bet dabar matom to rezultatus. Bucks žaidžia NBA finale. Prieš laidą kalbėjome, kad šių metų finalas yra gerokai žiūrimesnis nei praėjusių metų, kas yra šiek tiek keista, nes praėjusiais metais Los Angeles Lakers žaidė finale su LeBronu Jamesu. Kaip manai, kame priežastis yra, kad tokių komandų, tokių nedidelių rinkų sąlyginai, kaip Phoenix'o ir Milwaukee'o klubų tarpusavio dvikovo superfinale žiūri 40% atrodo daugiau žiūrovų? Žiūrovai. Ir aš turiu minį ne žiūrovus prie televizorių ekranų, o žiūrovus arenose. Kadangi visas burbulo turnyras buvo taip pasitiktas skeptiškai JAV pakankamai. Žinoma, ir pats galbūt tiesiog, kaip pasakyti, žmonių emocinė būklė galbūt buvo ne ta, kad visi labai norėtų žiūrėti, kaip tuščioje arenoje bumsi kamuolius ten, kad ir kokio ryškumo žvaigždės. Dabar, kai jau pasaulis taip lyg ir bando stotis ant kojų, nors dar labai labai netvirtai, nes dar žiūrėk, tuoj dar pareis kažkas dar naujo, bet tiek, manau, kad tiek šitas faktorius, tiek ir tuo pačiu be abejo, žiūrovai ir atmosfera, nes šią naktį žiūrėdamas irgi buvo toks, kur, oh, kaip buvau pasilgęs va, tų pilnutėlių arenų ir to triukšmo ir tos tokios isterijos, kuri jau atkrintamosiose buvo juntama, kad ir Atlantoje toje pačioje ar kituose miestuose, bet būtent dabar, būtent finale, tai viskas dar ir pakyla viršyje tą 100% ir pasiekė maždaug 130 ir, na, tiesiog užbūrianti atmosfera ir nors jinai yra visiškai kitokia, negu kad mes esam įpratę Europoje, tačiau tuo pačiu tie žmonės, kai jie įsijaučia, jie irgi sugeba ten ir skanduočių prigalvoti, ir dar kažką, ir žodžiu, sukurti būtent tą tokį įvykio atmosferą, įvykio, nežinau, vibraciją, kuri labai įtraukia. Ir sakau, jeigu tu žiūri tiesiog su įrašytais ten gynyba ir taip toliau, ir tu šio arenoje su tais virtualiais žiūrovais, pasidaro nuobodu pakankamai greitai. O šitas vaizdas, šita visa, sakau,
šitas visas reiškinys daug labiau prikausto dėmesį ir manau, kad tai turi labai daug įtakos, kodėl šitas finalas yra daug žiūrimesnis. Man gėda Rokai prisipažinti, bet per kokius 25 pastaruosius metus turbūt pirmą kartą kol kas yra taip, kad nesu matęs nei vienų šio sezono superfinalo. Čia ne gėda prisipažinti, gėda. Čia yra fantastika, kad tu 25 metus kiekvienais tai, metais finalų žiūrėjai. Tai dabar sąžinė baigia užgraužti, tai norėjau paklausyti, kad tu tokiam kaip aš ir kitiem žiūrovam paanonsuotum, pareklamuotum, kuogi šis superfinalas dabar likusios jo rungtynės, galbūt dvies, galbūt trejos, gali būti įdomios tiems, kurie galbūt įsilgė NBA superžvaigždžių žaidimo, tačiau vat, Bucks su Suns žaidžia ir dabar 2-2 serijoje, tai maksimaliai liko trejos rungtynės, turbūt pats tas laikas dabar jau pradėti žiūrėti ir kas tau įdomiausia šioje serijoje, į ką tu siūlytum atkreipti dėmesį per tas likusias svarbiausias kovas? Tai yra dvi komandos, kurios žaidžia labai protingą krepšinį, kurios nors ir turi ryškės žvaigždės, tas, sakykime, pagrindinės opcijas polime, tačiau tai, kaip jos žaidžia gynyboje ir tuo pačiu net ir tai, kaip jos žaidžia polime, kaip be kamulio esantys žaidėjai savo judėjimu kuria tas galimybės pagrindiniam krepšininkam išsimesti savus metimus. Visi taktiniai pokyčiai, nors nemačiau prieš tai taip pat ne vienų finalo rungtynių, tačiau mačiau atkrintamųjų rungtynių, mačiau reguliariojo sezono daug rungtynių, matyti, kaip Bucks staiga žaidžia 2-2 su Janiu statančiu užtvaras, ko įprastai na, tai būdavo visiška retenybė, o dabar jie tą daro labai dažnai. Ir tuo pačiu, sakau, tai yra kaip pernai buvo Miami Heat, buvo ta komanda, kuri tiesiog turėjo na, tokį būtent labai geros komandos ir tokių labai gerai viena kitą papildančių detalių pojūtį, stebint jų žaidimą. Tiek Phoenix'as, tiek Milwaukee'as šiais metais turi tą patį. Ir labai nenuspėjama, labai graži, labai įdomi serija. Ir nors atrodo, kad na, kaip nėra ryškiausių superžvaigždžių, Janis Antetokounmpo, du kart naudingiausias lygos žaidėjas. Tad, jo žvaigždė tam, kad iš tikrųjų būtų pakankamo ryškumo, ar bent jau, kad mes apie ją kalbėtumėm, kaip apie vat, pakankamai solidžią ir tokį jau superžvaigždės statusą turinčią figūrą, jam trūksta NBA žiedų, NBA čempiono žiedų. O kitoje pusėje mes turim Chrisą Paulą, kuris po 16 metų pirmą kartą sugebėjo nužygiuoti iki finalo. Mes turim Deviną Bukerį, kuris yra patobulėjęs na, tiesiog stulbinančiai Šią naktį žiūrint rungtynės buvo tiesiog nuostabu žiūrėti, kaip jis kairė ranka po prasiveržimo mėto vieną po kito metimus ir kur jisai sumetė 42 berods, taip, jisai 42, Middletonas 40, tad 42 taškus be nei vieno tritaškio, kur jo karjeros pradžioje tai atrodė, kad tai toks snaiperis metikas ir kur visiškai, dabar žaidimo stilius, žaidimo puolimo arsenalas yra labai stipriai praplėstas ir tai irgi yra tas, sakykime, ta akimirka, kai tu matai, kaip va būtent, kaip gimsta superžvaigždė, kaip žaidėjas, kuris jau buvo žinomas, žaidė visų žvaigždžių rungtynėse, dabar jau tampa tuo dar aukštesnio ešalono krepšininkų NBA lygoje ir apskritai krepšinio pasaulyje. Tad yra labai daug tų įdomių faktorių ir būtų galima dar jų vardinti ir vardinti, bet tikrai manau, jog įsijungia tas rungtynės, bet kurie krepšinio gerbėjai tikrai ras savo žavingų detalių ir įdomių bei intriguojančių aspektų. Man turbūt vienas ryškiausių ir seniausių prisiminimų iš visų NBA superfinalų tai yra toks sutapimas, kad 93 metų superfinalo šeštų rungtynių pergalingas Džono Paksono metimas būtent Phoenix'o Suns krepšį atnešęs Chicago's Bulls klubui trečią aukso žiedą iš eilės. Kaip manai, ar Bucks atras savo Džono Paksoną šioje serijoje išaus koks nors atsarginis? Vat norėjau pasakyti, yra, ką tu palaikai šiaip šioje serijoje, kas norėtum, kad labiau ar Chrisas Paulas pagaliau tą žiedą užsitarnavęs gautų, ar Janis galbūt, jeigu irgi, nežinau, dar turėtų progų ir ateityje, ko gero, Janis dar nėra labai jau... Matai, šitoje serijoje, kaip iš esmės ir apskritai NBA lygoje, kad ir kurie be laimėtų, aš rasiu dėl ko pasidžiaugti. Ir tarsi neturi kažkokio ryškaus favorito, kad va būtent, kad o, kaip norėčiau, kad laimėtų šitie, arba kaip norėčiau, kad šitie praloštų. Kažkurių nėra, kad nekenti labai. Jo, tikrai ne, ir nėra, kad kažkurios labai jau ypatingai daug labiau myliu negu kitus. Bet žiūrėdamas šią naktį, supratau, kad vienas iš žmonių, už kuriuos aš labai sergu, kai jisai yra aikštėje, yra DeAndre Aytonas, kad
žmogus, kuris taip buvo pašauktas aukščiau negu Luka Dončičius, pašauktas pirmu šaukimu ir iškart buvo sutiktas labai skeptiškai, bet jo istorija labai graži, jisai iš Bahamų, iš Nassau miesto, iš sostinės ir žmogus, kuris taip pat, na, yra palaikomas visos savo šalies, visų tų salų ir tuo pačiu žmogus, kuris taip pat patobulėjo labai labai stipriai per tuos kelis sezonus. Ir jeigu pirmam sezone jisai gynyboj visiškai plaukėjo ir nesigaudė ir per jį taškus vertė, kas norėjo, kaip norėjo ir visais įmanomais būdais, tai dabar jis ir gynyboje žaidžia ir tuo pačiu tas jo mobilumas yra tiesiog labai žavus, stebint būtent tai, kaip jisai juda aikštėje. Jisai atrodo, na, milžiniškas kūnas, atletiškas, labai sudėtas, irgi toks, kaip, nežinau, kaip graikų pusdievis, bet jis juda taip lengvai ir taip, nežinau, su tokiu judrumu, yra tas angliškas terminas agility, kur būtent tiesiog judrumas, mobilumas, kurie yra, na, stulbinantys, kai atkreipi dėmesį. Ir tuo pačiu, na, nežinau, jis atrodo kaip geras bičas. Tai man kažkodėl vat, patraukė akį būtent čia anak žiūrint būtent DeAndre Aytonas ir pats savo, na, taip, nustebau, pats save nustebinau suvokęs, kad pala, kodėl aš sergu už DeAndre Aytoną, iš visų šitų žmonių. Man tai kaip labai geras bičas atrodo Middletonas toks, ramaus veido visą laik, nemačiau, kad jis ten aiškintų su teisėjais per nelyg toks ar klaidingas įspūdis. Ne, jis kartais pameta, sakykime, irgi savitvardą, bet šitose būtent rungtynėse, kurias žiūrėjau labai profesionaliai ir tas žmogus, kuris, jeigu jam ir atrodo, kad buvo pražangais, iš kart stosis, bėgs atgal ir neturi visų tų dramų. Galbūt, žinai, dar po ko, gal po Luka Dončičiaus yra tas toks atsigavimas, kai žmogus nedaro audros vandens stikliniai kiekviename įmanomame epizode. Buvo ar nebuvo prisilietimo iš viso. Taip. Ir tuo pačiu dar manau, kad ir po futbolo čempionato. Irgi yra atsigavimas, manau, kai matai, kad žmogus nesimuliuoja, o tiesiog kas benutiktų, jisai vis viena, jis sukandęs dantis, varys dirbs ir tas juoda darbiškumas ir labai labai aukšta, net nežinau, kaip tai vardinti, ne darbo etika, tačiau būtent tas aikštyje atliekamo darbo kiekis labai labai aukštas yra šio žaidėjo ir smagu buvo matyti jį, kai jisai irgi ištraukė komandą, sumetė visus svarbiausius metimus, nors prieš tai, na, šiaip metė labai labai daug metimų, bet kai labiausiai reikėjo, jis pataikė viską ir būtent jį komandos draugai sveikino, kai komanda laimėjo, na, galiausiai išventė pergalę. Na ir ką, laidos pabaigoje papilkime purvos šiek tiek ant lietuvių. Auč, čia važiuosim į Druskininkus parką. Panašiai, Domantas Sabonis nepateisino turbūt savo statistikos, NBA lygoje renkamos ir visa Lietuvos rinktinė, nieks nebūtų kreipę dėmesio, jeigu Lietuvos rinktinė būtų patekusi olimpinės ir kad ten Domantas rinko mažiau taškų, tačiau dabar jau ne pirmi metai, kai Domantas nerenka tokių skaičių ir nebuvo toks naudingas, tai tau klausimas, ar čia Domantui labiau trukdo FIBA krepšinis, kitokios taisyklės, kitokia aikštelė, ar, pavyzdžiui, Jonas Valančiūnas, kad yra aikštelėje ir automatiškai daugiau spusties po krepšiu ir daugiau tos pagalbos iš besiginančių pusės? Aš manau, kad, na, žinai, labai nemėgstu kalbėti apie kitų žmonių sprendimus ir sakyti, jog va kaip reikėjo daryti, bet kaip man atrodo, žinai, tas pats Jonas Valančiūnas tiek netgi Toronte, tiek ir Memphyje, jeigu reikia, jį drąsiai treneris pastatys į aikštės kampą prie tritaškio linijos, kad jisai būtų kaip tas žmogus, kuriam galima atmest kamuolį. Kodėl to negali padaryti Lietuvos rinktinė, aš nežinau. Domanto Sabonio irgi tiesiog, na, jeigu jo vienas pagrindinių ginklų šiame sezone Indianoje buvo tai, jog jis atkovojęs kamuolį iš kart metas į greitą polimą, aš nemačiau nei vieno, man atrodo, tokio epizodo. Tiesa, ir mačiau tik tai rungtynes su slovenais ir du kėlinius rungtynius su Pietų Korėja. Ne, tai esame matėjai. Na, tai taip. Ir sakau, mano manimu buvo tiesiog, na, tai yra žaidėjas, kurios stipriosios pusės yra labai nestandartinės ir jeigu tu nori jas išnaudoti, tau reikia paruošti sistemą, kurioje jisai galėtų atsiskleisti. Ir šiuo atveju, man atrodo, kad, na, tiesiog tos sistemos nebuvo. Na, ta sistema buvo tiesiog irgi panašiai kaip Maiko Budenholcerio ankstesniais jo karjeros sezonais. Tai yra, mes žaidžiam taip ir žaidžiam ne kitaip ir jeigu varžovai prisitaiko prie to ir ima žaisti kitaip, tai tada mes tiesiog krapštom galvą ir galvojam, kad bet vis vieną bandykim galvą pramušti sieną. Ir sakau, nu, tai tiesiog
tų kažkokių kūrybiškesnių sprendimų, tokių nestandartinių sprendimų, na, galbūt tiesiog Darius Maskoliūnas nėra tas žmogus, kuris būtų, na, sakykime, labai eksperimentuojantis. Nežinau, irgi nei aš jį pažįstu, nei tas vienintelis gal jo sprendimas buvo jau, kai degė mums užpakaliai trečiame kelnyje, atrodo, kai Domantas Sabonis užėmė vienintelio penkto pozicijos numerio žaidėjo vietą ir komanda besikeičiančią gynybą pradėjo taikyti ir porą kartų sustabdė ir Luka, ir šiaip spurtavo, tada lietuviai priartėjo iki poros taškų, bet labai trumpai buvo panaudota šis manevras, tai turbūt irgi galim sakyti, kad klaida, nes visai veikia, o daugiau prieš Luką, kaip tau gynyba pasirodė lietuvių, Tomas Dimša ir Arnas Butkevičius bandė sustabdyti Luką ir tikrai nepavyko, Luka visiškai primetė ir pridalino perdavimą ir trigubą dublį išfiksavo. Visiškai jokių priekaištų Tomui Dimšai ir Arnui Butkevičiui, kadangi tai yra unikalus krepšininkas, kalbant apie Luką Dončičių ir tikėtis jį pilnai sustabdyti ir uždaryti, na, tiesiog nebuvo įmanoma. Sakau, iš tų sakykime, irgi nestandartinių idėjų, apie kurias irgi esam galvoję, kalbėję, diskutavę, Luka Dončičius nėra geras baudų metikas. Jeigu, pavyzdžiui, pasiekus tą komandinių pražangų skaičių, gerai, tu atimės ten kokį, nežinau, Gytį Masiulį ir kad jisai tiesiog jam pašertų per rankas keletą kartų, kadangi juo labiau tai yra žmogus, kuris yra tokio emocionalumo ir tu jį gali išmušti iš pusiausvyros. Aš įsterpsiu, Rokai, Linas Kleiza kitoje laidoje, kito portalo sakė, kad turime keturias pražangas komandą, tai visas keturias iki bonusą reikėjo išnaudoti šerinti iš visos jėgos Lukai per rankas. Iš tos pusės irgi, būtent iš to iš fizinio nuvarginimo ir to tokio skaudesnio kontakto, bet aš turiu minėti ir netgi iš esmės vos ne Šakilo Onilo situaciją, kur tu tiesiog, vat jo, jisai gavo kamlį, aš jam trenkiu per ranką, eikmės baudu. Geriau nei 2+1, tai geriau nei 2+1, geriau negu kad tu atmesi kamuolį kažkuriam komandos draugui ten Čančarui ar Priepeličiui, kuris laisvas pataikys tritaškį. Ir jeigu jisai pataiko tų baudų 2 iš 3 vidutiniškai ar netgi mažiau, tuomet netgi matematiškai akivaizdu, kad tu jau bent jau teoriškai mažini tą taško vidutinę taškų galimybę atakoje. Tuo pačiu tu išmuši varžovus iš ritmo, tu neleidi jiems žaisti savo krepšinio tempą numuši, kas irgi lietuviams. Ir tuo pačiu taip, ir tuo pačiu sakau, kad tu būtent emocionaliai tą patį Luką Dončičių, galbūt jis irgi yra dar, sakykim, tas faktorius, kad žaidėjas užsivedinėja nuo to. Mes matėm, o švilpia, yes, švilpkit, man patinka. Bet jeigu tu jį tikrai išmuštum iš vėžių, ir aš manau, kad tą padaryti įmanoma, ypač dar šitoje karjeros stadijoje, na, tai buvo vienas iš būdų pabandyti tą padaryti. Bet sakau, galbūt tai yra tokie, žinai, čia toks vos ne kompiuterinių žaidimų taktikos ir filosofijos, sakykime, idėjos, kurios galbūt realiam krepšinį galbūt jos visiškai ir neatsipirktų, tačiau man atrodo, kad, na, buvo dalykų, kuriuos buvo galima sugalvoti taip ir pabandyti. Vienas dar dalykas, apie kurį, man atrodo, šnekėjom netgi ir šitoj laidoj dar prieš atkėlimą atrankos dar prieš daugiau negu metus, kad tarkim, jeigu mes turime aikštėje Domantą Sabonį ir Joną Valančiūną, bent jau pabandyti, na, nežinau, bent treniruoti pabandyti, nors ką gali žinot, galbūt treniruotėse buvo bandyta, galbūt pamatė trenerių štabas, kad vat, taip nieko nebus ir todėl to ir netaikė, bet, pavyzdžiui, žaisti 2-2, kur kamuolį kontroliuotų Sabonis ir užtvarą statytų Valančiūnas, velniškai sunku būtų apsiginti nuo va, tokios būtent fiziškai galingo tokio vat, dueto. Bent jau mano mintyse, kaip aš įsivaizduoju, kaip ir tai galėtų atrodyti. Ir net jeigu apsigintų po krepšių, tai Valančiūnas įkartantis žaidėjas galėtų numesti prie tritaškio kažkam kamuolį labai patogiai. Taip, plus tikrai žvėriškai sunku būtų sulaikyti, kadangi Domantas turi kamuolio kontrolės techniką pakankamą, kad galėtų tuos derinius inicijuoti. Jis to nedarė Indianos Pacers, atsimenu, dar žiūrėjau, turbūt dar prieš metus, bet vienai par kitaip. Ir tuo pačiu jisai turi labai nuostabų perdavimo pojūtį, kaip vat, per rakto skylutę iškiškam, atsiprašau, kairę ranką, kad realistiškai įsivaizduotumėm. Ir jeigu tu turi Joną Valančiūną besileidžiantį link krepšio, nu, tai yra didžiulis dėmesys ir labai didžiulis vat, toks fizinės jėgos išbandymas varžovų gynybai. Ir sakau, na, bet tai yra tie dalykai, kuriuos aš būčiau bandęs, jeigu aš būčiau sėdėjęs su pulteliu ir žaidęs ir galvojęs velnias ką daryti, bet sakau, galbūt realybėje tai visiškai netinka ir negalioja ir gal tai būtų absoliučiai nepasiteisinti.
Paskutinė mūsų ataka, Rokai, tau dvi prognozės. Du metimus turėsi padaryti. Ar LeBronas Jamesas su triušiais ir savo kitais parankiniais nugalės monstras, pirmas klausimas, o antras, kas taps olimpiniai čempionai Tokijoje? Taip, LeBronas Jamesas nugalės. Šitaip, ne? Jo, nu čia... O olimpiniai čempionai? Olimpiniai čempionai, na tai veikiausiai... Nigerija. Ne, nu, būtų labai spėlų. Finalas, jie Nigerija, ko geras. Šiaip, manau, kad tos dvi rinktinės, už kurias nuoširdžiai sirgsiu, bus Australija ir Slovenija. Labai smagu, ačiū Rokai, kaip visą laiką su tavim laiko buvo per mažai. Ačiū žiūrovui jums, išskirta dėmesį, čia buvo laida Krepšinio zona. Iki kitų kartų, iki. Laimingai. Sibet lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.